Labas vakaras. Savaitę, kai Uspaskichą į Vilniaus merus siūlyti žadantį darbo partiją. Jūs esat Teisėsaugos mylimiausia partija. Taip. Tai vienas dalykas. Jūs esat beviltiški populistai. Neteko pirmininko pavaduotojo Gedvilo, įsiskaudinusio dėl to, ką apie jį iš tikrųjų arba įsivaizduojamai kalba pirmininkas, va šitas pirmininkas. O negražiai kalba va apie šitą jau nebe vicepirmininką. Kas gali būti labiau nelogiška nei Baltarusijos trašų tranzito draudimas per Lietuvos teritoriją? Sakot, keista, kad baltarusiškų trašų kelius per Lietuvą saugo ne kitos partijos LVŽS pirmininkas. Matot, tas nuosekliai rūpinasi išsaugoti gerus Lietuvos santykius su Kinija. Ir priešokiai susirūpina kultūra. Vėliau truputį apie tai daugiau. O šiaip laidoje va ką matysite. Tai ne glūtė, o kažkoks tai manifestas. Ministrė viską suvertė, kad tai yra seksizmas. Trūkumas lėšų kultūrai šiandien yra toks menkas, lyginant su tuo, kiek mes krašto apsaugai papildomai ruošiamės skirti pinigų. Jūs esat beviltiški populistai. Aš viršininkas Tudurnius. Ta džiugia gaida, kupini energijos, geros nuotaikos, meilės vieni kitiem, pagarbos ir šilumos. Baigiam. Meško šiandien darbe nėra dėl to, kad jį išgirdo, kad penktadienį laisvą dieną pasiėmė užsienio reikalų ministras. Meška sakė ir ji nori. Tai ir turi. Rusijos atakos prieš Ukrainą nuolaužos pasiekė pirmąją NATO šalį – Lenkiją. Joje žuvo du žmonės ir Rusija bando įrodyti pasaulį, kad ne ji, o Ukraina kalta dėl jų žūties. Pasaulis netikė sako, kad kalta Rusija, bet toliau leidžia jai žudyti žmonės Ukrainoje. O tuos, kur dar gyvi, palikti be elektros, šviesos ir šildymo. Teismas Niderlanduose po 8 metų pasakė, Malaizijos lėktuvą prieš 8 metus tikrai numušė Donecko separatistai, kuriuos visiškai kontroliavo Maskva. Jei reikia priminti, ką Maskva sakė prieš tuos 8 metus, nei ji turėjo kuo numušti, nei mušė, nei pataikė ir kaltino ukrainiečius. Rusijos sociologai pastebi, kad rusai nebenori žiūrėti pagrindinių Kremliaus propagandistų laidų. Anot viešosios nuomonės tyrimų centro Levada direktoriaus Deniso Volkovo, rusai pradėjo šalintis naujienų apie karą, kad nepakenktų savo psichiniai ir fiziniai sveikatai. Jaučiat? 8 mėnesius žiūrėjo, kaip per 4 dienas paims Ukrainą, o dabar pradėjo jausti žalą savo psichiniai sveikatai, bet nepaima. Bet ir tos sveikatos likučiai gali visiškai būti pažeisti. Kai tenka matyti, kad nuo ukrainiečių bėgančius rusų karius apšaudo, ne ukrainiečių kariai, o patys rusai. Lietuvos Seimas, kai dirba komitetuose, plečia akiratį kultūringesniais vaizdo įrašais. Šiame kultūros komiteto posėdėje Seimo nariai galėjo pamatyti filmą Virtualios realybės apie takus, kuriais vaikščiojo Čiurlionis. Kristijonai, gal grįžkite į namus jau? Kristijonai, Nirvana, sakė. Jam gal pavėlavo. Gal visiam daugiau rodat, negu mums ką nors? Nėra ne trupučio keista, kad būti pas Čiurlionį kartais yra jaukiau negu tarp politinių oponentų. Jonas Jarutis, pavyzdžiui, prisimena patarlės ir praktiką iš didžiojo nedraugiško kaimyno. Arogancija didžiulė, nebendravimės, čia mes šiandien girdėjom iš kultūros srities, nebendravimės su socialiniais partijais visiškai, toks, kaip čia rusiškas pasakymas, aš viršininkas Tudurnius. Tai tokia filosofija taikoma, rinkimai turbūt pirmiausia kovo 5 parodys, ar ta politika, kurią čia vykdo dabar valdančiojo daugumo pasiteisins ar ne.
Buvusi jo kolegė LVŽS, dabar posėdžiaujantis su regionų partija, kuri istorijos analuose nusėdo kaip turinti dabar lyderius, anksčiau įsipainiojusius balsų pirkimo istorijose. Primena, valdžia neamžina, rinkimai gali visai pasisukti. Ir dar kaip, jeigu balsus, pavyzdžiui, nusipirksi. Jūs pagalvokite, ar patys būsite opozicijoje greičiausiai, ne? Greitų laikų po kelių metų. Ir patiems reikės gauti išvadas, aš suprantu, kad Slušnys nesutinka ir laimės visus rinkimus. Žiūrėkit, šita laida yra dar ir tam, kad patikslintų dalykus, kuriuos kas nors pamiršta. Visus rinkimus, visus iki šiol, laimėdavo kaip tik tai ta žmogus, su kuriuo Agnė Širinskienė atėjo į Seimą. Tiksliau, jam atrodydavo, kad laimė visus rinkimus, visus, įskaitant prezidento. Ir ta žmogus buvo Ramūnas Karbauskis. Dabar pasitraukęs į šešėlį, ir į Seimą, kai kurių rinkėjų nuostabai, ateinantis nedirbti parlamente, į kurį buvo teisėtai išrinktas, bet pasirodyti savo sukurtos ir nelabai kam atskaitingos šešėlinės vyriausybės posėdžiuose. Savo laiku galėjo būti tikru premjeru, kuomet turėjo parlamente daugumą, bet nenorėjo. Ir premjeru padarė Saulius Skvernelį. O dabar sako, kad Sauliaus Skvernelio kaip žmogaus nepažinojo, nes jeigu būtų pažinojęs, tikrai nebūtų daręs premjeru. Ak, tie santykiai. Grįžkim prie Agnės Širinskienės. Kaip įprasta su ja, vėl reikia šitą patikslinti. Na taip, aš taip pasiklausiau kolegos Višniausko svarstymu, kad čia reiks stiprinti vyriausybės pajėgumus, tai gal jūs esate nestiprinkit, jau užtektinai stipriai ministrės apie lūpdažius yra prisikalbėjusios. Ne ministrės, o ministrė. Lygiai viena. Apie lūpdažius ir aukštakulnius kaip moteriškumo simbolius kalbėjo lygiai viena vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė. Na ir dėl paskutinio konflikto su generolu ministrė viską suvertė, kad tai yra seksizmas, bet prieš tai irgi buvo moteris ministrė ir kažkodėl tokių problemų nekylo. Tai galbūt turėtų kritiškiau žiūrėti į save, į savo darbus, na ir jeigu tu nesugebi vykdyti šių pareigų, būk garbingas, atsistatydink. Nebuvo tada jokio seksizmo su ta kita ministre, buvusia moterimi. Tik tai laikraščiai bėgi portalai rašė, kad tuometė vidaus reikalų ministrė Rita Tamašūnienė, deleguota Tomaševskio partijos, pykdavo, kad vadovybės apsaugos departamento pareigūnai nesistoja ją pamatę ir taip netiduoda deramos moteriai pagarbos. Buvęs pirmojo Lietuvos istorijoje parlamentinio kultūros komiteto pirmasis pirmininkas dabar rūpinasi kultūra geriau, negu būtų galėjęs dirbdamas parlamente. Pats taip sako, kad padėjęs mandatą turi daugiau laiko partinėje veiklai. 250 tūkstančių kainuos dabar eglutė, kuri tikriausiai yra didžiausias pasityčiojimas iš Lietuvos visuomenės, kuris kada nors yra buvęs. Nes kada aš pamačiau nuotraukas vakar tos eglutės nuspalvintas, vaivorykštės spalvomis supratau, kad tai ne glūtė, o kažkoks tai manifestas, matyt, kažkurias tai grupės visuomenės. Ir ta grupė pati savo kenkia, akivaizdžiai. Prieš įsiveliant į ginčo dėl skonio reikalus, reiktų pastebėti, kad ta sostinės eglutė tą dieną, kai nuoskaudas dėl jos liejo Ramūnas Karbauskis, dar nebuvo pabaigta puošti. Tai kantrybės ir dar kartą kantrybės, jeigu jau eglutė yra pagrindinė šių laikų Lietuvos problema. Palaukit, kol papuoš iki galo. Bet sena daina supriešinti kultūrą su šalies gynyba laukti negali. Trūkumas lėšų kultūrai šiandien yra toks menkas, lyginant su tuo, kiek mes krašto apsaugai papildomai ruošiame skirti pinigų, kad net juokinga šnekėti apie tai, kad kultūrai mes pinigų stingam. Tiesiog paprasčiausiai yra manoma, kad iš tikrųjų papildoma gaubica ar papildomas kažkoks tai karinis renginys yra daug svarbiau negu knygos mokyklos, bibliotekose ar mokyklose, nors mes puikiai suprantam, kad už tos gaubicos ir prie jos vairo ar prie to įrenginio turės būti žmogus. Apsiskaitęs be bijonių, turi būti patriotas ir taip toliau. Tai bet kokio atveju mes pirmą turim išaugdyti ar žmogų, turim įdėti. Ir aišku, visą laiką kultūra yra tai, kas stabdo bet kokius karus. Tai, kas įvyko, ta Rusijos invazija, Rusijos, sakykime, tas toks neapsakomas teroristinis kažkoks tai charakteris gimsta nuo to, kad Rusijoje pritrūko kultūros. Jisai tiesiog jos pritrūko. Jos ten nėra tiek, kad tie žmonės suvoktų pasaulį kitaip
arba taip pat kaip mes jį suvokiam, arba taip pat kaip ukrainiečiai, kaip visas kitas demokratinis pasaulis suvokia. Gaubica, sakoma rusiškai, lietuviškai yra haubica, bet niekad negali žinoti, ar tie, kas dalina tokius patarimus, populistiškai priešinti kultūrą su gynyba, moka lietuviškai, ar kalba tik tai rusiškai. Ir netruko ilgai, kol Lietuvos žmonės mandatą padėjusiam Karbauskiui paaiškino, nebus pinigų haubicoms, nebus ir bibliotekų, nes knygomis prieš haubicas, haubicas, ponia Karbauski, haubicas, nesišaudysi. Ir dar, rinkėjai liepia pasižiūrėti, ką Rusija daro su kultūra, universitetais bei bibliotekomis Ukrainoje, kuri, valdant prorusiškiams politikams, buvo beveik iki nulio sunaikinusi savo kariuomenę. Į Rusijos bibliotekas liepia žiūrėti dar vienas Karbauskio bendražygis žygėje į valdžią, prieš LVŽS pabuvę su konservatoriais, Robertas Šarkniskas. Dievaži, bibliotekos bus numarinamos. Jei neskaitai knygų, lengviau valdyti žmogų, taip yra sakoma. Tokių neskaičiusių yra pilna pas raudoną meškutę, kuri gauna įskūrą nuo Ukrainos didvyrių. Rusijoje bibliotekos, jei jų iš viso yra miestuose, tapo kaip muziejai. Jos dūsta nuo senų Lenino Stalino laikų knygų, apie naujas tik pasvajoti gali. Kad jau čia gerųjų patarimų ir priminimų laida, galime priminti. LVŽS pirmininkas garsinasi kaip kultūros mecenatas, o jo partijai Seime turint daugumą buvo įsteigta netgi mecenato žvaigždė. Rodos, jokių kliūčių mecenuoti bibliotekas ne vienam trašų magnatui neturėtų būti. Nėra ko ginčytis, kultūrą daugiau remti galėtų visi turintys pinigų, ypač kurie mėgsta aiškinti, kad dėl religinių ar kitokių įsitikinimų negali remti nuo Rusijos besiginančios Ukrainos. Ir Ukraina, ir kultūra tikrai gausiau galėtų remti, pavyzdžiui, bankai, nes dabar tai tik uždirbti nori, tuo piktindami verslininkus, kurie irgi nori uždirbti, bet ant uždirbti norinčių bankų pyksta. Už tai, kad... Sakykim, nusipirko dėžutę degtukų, 1% reikia sumokėti bankui. Tai verslininkas tiesiog neuždirba tos degtukų dėžutės. Svečiuose šiandien Arkadijus Vinokūras, poetas, rašytojas, žurnalistas, visuomenininkas. Režisierius, koks apibūdinimas geriausiai apibūdina šiandieninį Arkadijų Vinokūrą? Sunku apie save kalbėti, vertinti save, turbūt reikėtų paklausti mano žiūrovų, skaitytojų, klausytojų. Gerai, kas pačiam labiausiai patinka? Iš šiuo metu aš tiesiog organizuoju pirmadienio mitingus Ukrainai, Ukrainos kovo už laisvę remti Vilniuje. Ir tai mano, aš negaliu pasakyti net, kad tai pagrindinis susiėmimas, nes mane kviečia mokyklas, aš turiu spektaklius, laukia šį mėnesį ir kitą mėnesį. Taip kad aš darau tai, ką aš noriu daryti ir tai, ką sugebu daryti. Ir jeigu tai yra kelios rytis, tai kiekvienoje randu kažkokią tai prasme. Arkadijau, tie mitingai už kieno nors laisvę, šiuo atveju už Ukrainos, nėra jokia naujiena jūsų gyvenime. Jūs turite tikrai didžiulę patirtį, organizuojant pirmadieninius palaikymo mitingus Švedijoje. Ir tada tie mitingai buvo skirti Baltijos šalių ir Lietuvos laisvai. Papasakokit mūsų žiūrovams apie tai, kaip tada tai vyko. Prieš 32 metus, 1990-ais iki 91-ų, tai yra metus laiko, 79 mitingai Stokholmo centre, kiekvieną pirmadienį. Mano keturi kolegos, draugai, bičiuliai organizavo juos ir aš prisidėjau, sakydamas, plaukite, tai aš galiu ne tik supažindinti Švedijos visuomenę su tuometiniais naujaisiais politikais, sąjūdžio veikėjais, na, principė, taip sakant, per mano rankas perėjo beveik visas politinis elitas tuo metu atvykęs į Švediją ir aš jas kviesdavau tos pirmadienio mitingus supažindinti. Ir aš sakau, aš galbūt pasirodė, skaitysiu eilės. Ir aš, nes man toptelė tokia mintis ir aš sukūrėjau tokią eilių formatą, kurį pavadinčiau eilės naudojimui per mitingus, kurie atspindėdavo savaitės įvykius pasaulyje ir viskas, kas susieta su Baltijos valstybėmis. Tai tokių mitingų buvo 79, snygo, lyjo, šalta, ar šilta, ar karšta. Aš labai tikiuosi, kad mums nereikės 79 mitingų šiuo atveju, bet tai buvo tapo didžiulį judėjimų Švedijoje, bent 50 miestų.
pasiekė mūsų pavyzdžių. Ir nes vėlgi Ukrainos aplinkybėmis, tai pagalba konkreti medžiagomis ar ginklais ar būtina pagalba. Nu, aš mano metuose jau negalbai galiu tau užsiimti, bet aš manau, kad pats faktas, kad žmonės kiekvieną pirmadienį ateina ir būna kartu ir išgirsta vilties žodį, ar tai iš manęs, ar iš tai iš politikų, ar iš visuomenės veikėjų mūsų Lietuvos, iš visų sluoksnių, ar skambina iš Ukrainos politikai, kariai iš fronto skambina, ir jiems be galo svarbi ta parama, tai ką mes darom Vilniuje. Ir mes kitą pirmadienį, atėjame pirmadienį, turėsime 32 mitingą, šalta, bet žmonės ateina ir tam pašilta. Švedijos mitingų patirtis, dalis tos patirties sugulė į knygą. Ar galite apie ją truputį papasakoti? Taip. Kaip jie atsirado? Aš kiekvieną pirmadienį, reiškia, skatydavau eilės, jų buvo 79, bet aš į knygą sudėjau 30. Tai tiesiog Švedijos ambasadorė Inger Backston, šiandieno Švedijos ambasadorė Lietuvoje Inger Backston, sako, ar ką, jau man patiko tavo eilės, aš noriu jas išleisti. Ir Švedijos ambasadatas eilės išleido lietuvių ir švedų kalbomis. Tai, žinot, kai skaitau jas, rašytas prieš tiek metų ir Baltijos šalių, ir Sovietų sąjungos imperijos, sovietinės imperijos kontekste, ir skaitau dabar, tai man atrodo, kad aš jas rašyčiau šiandien. Ir jau galima, aš vėl trumpą paskaitysiu. Ir įsivaizduokit, ten tūkstančiai žmonių susirinkę. Geriau ne švediškai, tik tai šiandien. Švediškai nereikia? Gerai. Dar ne. Lietuviškai. Nes yra švedų lietuvių. Taigi, tyla – tai veidrodis, aklavietė, gimimas ir mirtis. Bedugnė, nuo kurios atšokama. Tyloje man gėda dėl dalies persisotinosios žmonijos, pavirtusios paralyžiuotą stebėtoje, kai kita dalis šaukia, beviltiškai maldauja, netgi balto žemos skraistės nepajėgia nuslėpti mano gėdos. O kai pasirodys ir vėl išnyks viltis, kai bus parašyta nauja Kalevala, naujas Gilgamešas, nauja riterių saga, karti didvyrių kasdienybė bus numesta šalin, lyg koks nieko vertas epizodas. Liūdžių staugiančioje tyloje, kai šešėliais virtė vadų veidai demokratiškai besivaipydami, džiaugiasi beribėmis valdomis, tačiau jie žaibiškai nersi tamsa, kai bus atskleista jų baimė prarasti valdžią. Na, kas per diktatorius neturintis ką valdyti? Tyla – tai veidrodis. Sąžinė, siela tyloje krentama arba vėl atsistojama. Ačiū už parinktas eilės. Arkadijau, kalbant apie tą tylą, ar galima sakyti, kad Lietuvoje yra per daug tylos, kalbant apie paramą Ukrainai? Ar jūs manote vis dėlto, kad veidrodis nėra iškreiptas, kad Lietuvos žmonės tinkamai ir suvokia, ir vertina, ir padeda Ukrainai? Tai ačiū Dievui, kritinė dalis mūsų visuomenės puikiai suvokia Ukrainos kovos už savo laisvę svarbu mums patiems. Mes galime kalbėti apie savo naudiškumą, ar ką tik tai noriu, bet mes esame patyrę tai, ko nėra patyrę daug metų vakarų visuomenės. Gi mes, Baltijos valstybės, Lenkija, kurie jau nuo 2008 metų, kai Rusija, Putino Rusija pradėjo pulti Sakartvelą, o vėliau Ukrainą, mes sakėm, kad laikas imtis priemonių. Mes turim imtis ne kažkokį tai makijažinių sankcijų, kurias nieko neveikia. Negalima gyventi ant dujų adato sėdint ir džiaugtis gyvenimu, kai žinai, kad žmonės miršta šalia. Ir mes tai žinom. Mes Lietuvoje, mes kalbam apie Lietuvą, mes tai puikiai žinom, mes patyrėm visą šitą 60 metų okupacijos ir jos pasekmės mums. Ir mes skambinom varpais ir Lietuvoje tos tylos nėra. Ačiū Dievui. Bandoma kažkaip ten mūsų penkta kolona ar šešta ar aštunta. Bando kažką sumenkinti. Bet didžioji dalis, pažiūrėkime, kiek žmonių padeda finansiškai, aš taip pat, mūsų šeima taip pat padeda, kiek galime skuko ir mano bičiuliu Jonas Omano, jo Blue Yellow, ar Andrew Tapinui, Olegas Šurajevas, jie tai daro labai puikiai. O aš pasinaudojau pirmadienio mitingų patirtim ir aš žinau, kad žmonėms reikia žodžio, nes žodis stipresnis už kulką.
pamenat, kai mums buvo reikalinga, kai mums buvo svarbi parama. Ir kad ta tyla, jo 90 metais, ta tyla buvusi baisi, žiauri. Jeigu mes nebūtume girdėję paramos iš vakarų valstybių, taip, tai būtų žiūrų. Ir tas žodis, kurį išreiškia šiuo atveju Skandinavijos žmonės, ir buvo didžiulė ta psichologinė parama, tai yra tai, ką mes darom pirmadienio mitinguose. Žmonės pastebė, kad yra tam tikras informacinis nuovargis, taip vadina. Sako, žmonės pripranta prie karo ir iš tiesų, jeigu žiūri didžiųjų pasaulio televizijų transliacijas, tikrai gali tą pastebėti, kad pirmomis dienomis jie ištisai tiesiogiai jungdavosi iš Ukrainos miestų. Dabar tai yra žymiai rečiau. Reikia, kad nukristų raketos liekanos Lenkijoje, kad žūtų NATO šalies žmonės, kad tai sužadintų naują kažkokį dėmesio bangą. Jūsų pirmadieniniai mitingai, kokią leidžia daryti išvadą? Ar mes Lietuvoje, turiu galvoje, žmonės plačiaja prasme, susitaikom ir primirštam, kaip yra svarbu tas palaikymas, ar to negalima sakyti? Aš nebendrinčiau ir nelyginčiau, nekalbėčiau apie visus Lietuvos žmonės. Žiūrėkit, Izraelio pavyzdys, ne? Jie kariauja tenai aibės karių jau 80 metų, ne? Be perstojo. Žmonės vis viena išeina prie jūros, vis viena maudosi, sėdė kavinėje, geria kavą, tai nenusikaltimas. Mes taip pat einam, gyvenam, šokam, dainuojam, mylimės, mes tai yra normalu, mes esam tokie, mes norim gyventi, pajus gyvenimo skonį, bet tai nereiškia, kad šiuo atveju, pavyzdžiui, Izraelio visuomenė puikiai žino, ką daryti ir kur daryti ir kaip daryti ir kaip gintis ir kaip paremti vienas kitą. Taigi, mes, ko mums nereikia pamiršti, kad tos raketos gali bet kada ateiti pas mus, jeigu Ukraina pralaimės. Taip kad mes neturim teisės užmigti arba pavarkti viešpatę. Kaip jūs teisingai pastebėjot, žmonės žudomi, miestai naikinami. O tai pirmadienio mitingų tikslas yra, kad nepamirštume, kad nepamirštume šitą. Ir labai gražiai spauda atsiliepa ir pasaulinė žiniasklaida ateina į mitingus. Ir šito reikia, to psichologinės paramos. Ar kad jau paprastai šioje laidoje mes būname dviese su meška, šiandieną dėl tam tikrų priežasčių meškos nėra, bet aš žinau, kad jūsų gyvenime yra istorija, kuri meškai ko gero patiktų. Ar galite papasakoti apie savo šunelį? Labai apgailestauju, kad jūsų meškos, kai jūs kalbėjote apie mešką, jis įsivaizdavau ten didžiulį šunį plauko. Aišku, didžiulį. Ja, bet kai pamačiau nuotrauką, tai labai jokiuosi, nes mūsų šeimos labai gera draugė, jinai turi tokį patį šuniuką, tokį mielą, mes, kai jį išvažiuojate, mes prižiūrim tą šuniuką. Nepaprastas. Šuniukas, o mes turime šuniuką, tikrai dramatišką praeitimi, šuniukų vardas ir kalytė, sarginis šuo, turbūt, 14 kg, 15. Ir vardas pagaliukas. Kokia istorija? Prieš istorija yra tokia. Išgirdom šūvį kaimino kieme, Ir kluvo, kas dabar vyksta, ir ten kažkas kaukia, ir ten kažkas tai... Ir atėjo kaimynas, sako, čia kaimynas peršovė kažkokią šuniuką. Kaip peršovė, žinojau, tą šuniuką. Buvo įlindęs tas šuniukas, mažytis dar buvo, čia prieš 10 metų, ar dabar. Buvo įlindęs į to kaimyno vilkšunio būdą. O tas vilkšunis, matyt, gynė tą šuniuką gatvinį. Tai mums teko tada, sakau, žinot, aš paimsiu tą šunį tiesiog. Jo. Ir mes paimėm tą šuniuką. O mūsų sūnui Sauliui tuo metu buvo kokie, nežinau, 5 metai gal. O pažiūrėjau į tą šuniuką, sako, toks plonas kaip pagaliukas. Tai mes jį pavadinom pagaliukų, paskui pamatėme, kad čia kalytė, bet, gal nematė, pagaliukas. Ir dabar mes jį turime jau daug metų, iki šios dienos, mes, jinai yra dresiruota, aš ją dresiruojamės, mes nelabai suprantanti viską, išmoko, nes jinai valgyti obolį, jie labai patiko. Mes... Kiekvieną dieną mes kulniuojam 3-4 km ilgį didžiulį tempų, tai vaikšto labai daug, sportuoja, puikiai atrodo. Bet vieną kartą prieš kokius 3 metus, tai jį pabėgo
Ir kažkur ten nubėgo vienu žodžiu ir negrįžta vieną dieną, antrą, trečią dieną ir mūsų jau bėginėjom po visą kaimą, jog mes ten gyvenam. Lakstom aplinkui, kur mūsų šuniukas, kur mūsų... Ir jinai atšliaužė, jai už pakalinės kojas pervažėjo mašiną. Matyt, bėgo už šoką ant mašinos, ar nežinau ką. Tai mes nuvežėm iš karto pas veterinorių. Tai veterinorius pažiūrėjo, sako, žinot, gal užmygdomi, sakau, ne. Ir mes pasitarėm su žmona Aušra, sakom, ne, gydom ir išgydėm. Puikia istorija, tiksliau dvi, su dviem blogom pradžiom ir dviem labai gerom pabaigom jūsų pagaliukom. Ačiū Arkadijau už jūsų laiką, ačiū ir jums, kad žiūrėjot šiandien, iki kitų susitikimų.